Valstybinės darbo inspekcijos specialistai supažindino su praėjusių metų statistika. Neramina augantis neteisėtai dirbančių asmenų skaičius ir vis dar nemažai žūstančių darbe. Šių metų prioritetu išlieka nelegalus darbas. Valstybinės darbo inspekcijos pareigūnai, Lietuvos vyriausiojo valstybinio darbo inspektoriaus pavaduotojas Arūnas Lupeika ir Valstybinės darbo inspekcijos Marijampolės skyriaus vedėjas Albinas Beinarauskas supažindino su 2013 metų statistika. Labiausiai specialistus neramina nelegalus darbas ir žūtys darbe. Lietuvoje per pastaruosius 5 metus nustatomų neteisėtai dirbusių asmenų skaičius išaugo 3-gubai, todėl neveltui darbo inspekcijos prioritetas ir yra nelegalus darbas. Marijampolės apskrityje pernai nelegaliai dirbusių asmenų nustatyta beveik 50. Daugiausiai neteisėtai dirbančių žmonių nustatoma statyboje, žemės ūkyje, miškininkystėje. Stebima tendencija, jog mažėja klasikinio nelegalaus darbo, tai yra nesudarius darbo sutarties ir nepranešus sodrai, tačiau auga slepiamo darbo laiko atvejų skaičius. Taip pat pastebėta, kad sumažėjo neteisėtai dirbančių žmonių grupių, daugiau nustatomi nelegaliai dirbantys pavieniai darbuotojai. Apskritai pasidžiaugta, kad Marijampolės apskrityje bendra situacija geresnė nei visoje Lietuvoje, tačiau inspektorius labiausiai neramina žūtys darbe. Nors žuvusių darbe skaičius mažėja, tačiau anot specialistų net ir vienas žuvęs darbe yra per daug. Pernai šalies įmonėse darbe žuvo 59 žmonės, Marijampolės apskrityje 2, sunkiai sužaloti 6. Sunkiai ir mirtinai susižalojo statybos, apdirbamosios pramonės, transporto, žemės ūkio sektoriaus darbuotojai. Dažniausiai nustatomos nelaimingų atsitikimų darbe priežastys, netinkamai organizuoti ir vykdyti pavojingi darbai, darbo priemonės netitiko saugos ir sveikatos norminių teisės aktų reikalavimų, darbuotojai pažeidė jiems privalomų vykdyti instrukcijų reikalavimus. Anot specialistų, darbdaviai vis dar nepakankamai rūpinasi darbuotojų saugumu, saugiomis darbo sąlygomis, tačiau ir patys darbuotojai nepakankamai atsakingi bei atsargūs. Neretai koja pakiša ir darbuotojų neblaivumas. Pernai šalyje beveik 1/5 darbuotojų sunkiai ar mirtinai susižalojo būdami neblaivus. Marijampolės apskrityje sunkiai susižalojo 1 neblaivus darbuotojas. Medienos apdirbimo įmonėje Staklėse sunkiai susižalojusiam darbininkui buvo nustatytas sunkus beveik 3 promilių girtumas. Daugiausiai darbo metu girtaujama statybų, miškininkystės, žemės ūkio sektoriuose. Netrukus gausime sąskaitas už centralizuotą šildymą. Kaina, palyginti su praėjusių metų tuo pačiu laikotarpiu, sumažėjo maždaug 10%. Artimiausių metų perskaičiavus kainas, jos dar turėtų šiek tiek sumažėti. Šiomis dienomis gyventojus pasieks sąskaitos už centralizuotą šildymą gruodžio mėnesį. Jos palyginti su praėjusiųjų metų lapkričiu šiek tiek padidėjo. Tai siejama su išaugusiu šilumos vartojimu. Jeigu mes, kaip visada, lyginame geriausius ir blogiausius namus, tai mes matome, kad tas skirtumas analogiškai išliko. Taip pat yra apie 4 kartus tarp geriausio ir blogiausio namų. Geriausias namas gruodžio mėnesį tai buvo Kudirkos pirmas, jo vidutinio buto šildymas yra 124 litai, o jeigu imame mes tokius kaip Civinsko 25, Vytauto 15 ar Gedimino 9, tai yra mažinamai, tai jų sąskaitos siekia apie 500 litų. Palyginus praėjusių metų gruodžio sąskaitas su 2012 metų gruodžiu, šildymas atpigo 10%. Jeigu mes lyginsime šilumos suvartojimą adekvačiai mėnesiais, praeitais metais ir šiais metais, tai yra 13 metų gruodį su 12 metų gruodžiu, tai yra sąskaitų mažėjimas labai akivaizdus. Kadangi praeitas
2012 metų gruodis buvo labai šaltas, tada vidutinė vieno kvadratinio metro kaina buvo 7,3 litų mieste. Šio gruodžio kaina vidutinė yra 4,51 litas. Ir jeigu žiūrint pagal vidutinį 60 kvadratinių metrų ploto butą, tada skirtumas dar labiau akivaizdus, nes buvo 438 litai vidutiniškai, o dabar yra tik tai 270 litų vidutiniškai. Lyginant praėjusių metų ir šie metai sausį kilovatvalandės kaina sumažėjo maždaug 3 centais arba 10 procentų. Kainų kritimą tai lėmė kuro kainos, kadangi dar žinome, kad naftos produktai truputį pinga ir mes atsimenam, kai benzinas kainavo 5 litai viršaus, dabar kainuoja 4 su trupučiu, 4 gal 60, tai taip ir šilumos kainos, kadangi reaguoja dujų kainos į tai, tai nukrito 3,02 centų, tai yra apie 10 procentų. Jeigu 13 metais sausį buvo 29,75 centų už kilovatvalandę šilumos kaina, tai dabar liko 26,73. Prognozuojama, kad centralizuotai tiekiamų šilumos kaina artimiausių metų dar turėtų šiek tiek sumažėti. Šiuo momentu kaip tik vyksta kainų perskaičiavimas, dalyvauja tai savivaldybė ir kainų komisija, tai dabar sekančiam savivaldybės tarybos posėdį turi būti priimtas sprendimas ir su dabar galiuojančia kaina jie turėtų dar truputį mažyti apie 1 procentą. Šitas mažėjimas pagrinde tai yra grynai mūsų sąnaudų mažėjimas, tai yra pastovių sąnaudų mažėjimas, kurios neliečia kurų. Ten truputį mažėja apie 0,19 centų lyginant su buvusia kaina. O toliau viskas vystysis taip, kaip kis kuro kainos. Savivaldybės administracija informuoja, jog nuo pirmadienio bus uždarytas pėsčių tiltas per Šešupę. Jog tilto būklė prasta, nusprendė ekspertizę atlikę specialistai. Vienu metu tiltas net buvo uždarytas. Remonto darbus atliks uždaroji akcinė bendrovė Statybos Ritmas. Vakar į Marijampolės ligoninę buvo atvežtas Kauno gatvės gyventojas apsinuodijęs alkoholiu. Jam priėmimo skyriuje buvo atliekama detoksikacija. Vėliau medikai nustatė kaukolės pamato lūžimą ir hematomą galvoje, pacientą išvežė į Kauno klinikas. Komos būsenos vyras paguldytas į reanimacijos skyrių. Policija atlieka iki teisminį tyrimą. Į policiją kreipėsi Vilkaviškio rajono gyventoja, nukentėjusi nuo sukčių. 74 metų moteris pranešė, kad jie paskambino nepažįstamas vyriškis ir prisistatęs policijos pareigūnu, apgaulės būdu išviliojo banko elektroninę atsiskaitimo kortelę. Moteris įtarė, kad iš sąskaitos buvo paimta pinigų. Žala tikslinama. Fotografuoti mėgstantys neįgalieji susibūrė į fotobūrelį, aktyviai mokosi ir organizuoja parodas. Kultūros centre 10 klubui priklausančių kūrėjų pristatė fotografijų parodą, praėjusio laiko nesugražinsi. Neįgaliųjų fotografų fotoklubas, kuriam vadovauja Almas Matulaitis, įsikūrė 2012 metais ir visuomeniai jau yra pristatę 3 savo darbų parodas. Be to aktyviai vykdo ir kitokią veiklą, dalyvauja visuomeniniuose renginiuose. Veikla yra įvairi. Mokomės kasdienybėje galbūt atrasti savo braižą, tuos nuotraukus. Atrodo ne tokios meniškos kaip kitų, bet turbūt svarbiausia yra tas bendravimas, tas tarpusavio palaikymas, kai žmonės užmiršta savo negalę. Ir aišku, mes kiekvienas turim savo kūrybinių planų, rašom projektus. Socialinės integracijos, aišku, laimim šiek tiek pinigėlių, bet tai yra labai maža ir daug ką darome savo pastangomis. Šią parodą surengę savo lėšomis ir pastangomis, autoriai sako, sudėję gražiausias akimirkas. Praėjusio laiko nesugražinsi, tai praėjusio gyvenimo laiko atkarpos ir akimirkos įstrigusios fotografijose. Praėjusio laiko nesugražinsi, tai yra patys džiaugsmingiausi įvykiai, kuriuos mes užfiksavome žmonių gyvenime. Jie yra įdomūs ir
vieni iš švenčių akimirkų, kiti iš kelionių, treti iš žiemos, kiti žmonės gal pastebėjo įdomesnius portretus. Va, tai man atrodo, kaip tik jinai gana yra tokia optimistinė, nes laikas jisai bėgantis ir ką tu gerų, ką tu gražus pamatėjai, tai mes pasistengėm tuose nuotraukose parodyti. Fotografijų paroda praėjusio laiko nesugražinsi kultūros centro pirmame aukšte veiks iki vasario 20 dienos. Čia buvo Marijampolės televizijos žinios. Dėkoju už dėmesį, linkiu gero vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija.